Ketvirtadienio rugsėjo 19 dienos laidoje. Kėdainių mieste veikia net 34 vaizdo stebėjimo kameros. Josvainių socialiniame ir ugdymo centre tradicija tampanti visos bendruomenės šeimo šventė. Ralio aplink Lietuvą Kėdainių rungties nugalėtojus pasveikino rajono meras Valentinas Tamulis. Visuomenės sveikatos biuras pakvietė kėdainiečius į orientacinį žygį 6470 žingsnių miesto gatvėmis. Kėdainių mieste yra 27 stacionarios ir 7 kilnojamos vaizdo stebėjimo kameros, kuriuose fiksuojamus įvykius kontroliuoja 5 darbuotojai. Pasak rajono savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus vedėjo Vytauto Andrulio, stebimos didžiausio gyventojų susibūrimo ir nusikalstamumo vietos, atliekų tvarkymo aikštelės, fiksuojami kelių eismo taisyklių bei kiti viešosios tvarkos pažeidimai. Iš viso nuo 2018 metų pradžios nustatyta apie 1290 administracinių nusižengimų. Šiuo metu Kėdainių mieste yra 27 stacionarios vaizdo stebėjimo kameros. Taip pat skyrius naudoja ir 7 kilnojamas autonomines vaizdo stebėjimo kameras. Stebimos yra vietos, jos atrinktos bendradarbiaujant su policija. Taip pat su vietos bendruomenė, mieste tos, sakykime, kurios yra aktualios, kur lankosi daug žmonių, kur yra, sakykime, tam tikros situacijos, administraciniai nusižengimai daromi, tos vietos yra parenkamos. Kas liečia autonominės stebėjimo kameras, tai daugiau orientuojamės ir koncentruojamės į, sakykime, atliekų tvarkymo vietas, į tuos šiukšlių aikšteles, surinkimo ir tos vietos keičiamos yra laiks nuo laiko. Su vaizdo stebėjimu dirba 5 darbuotojai skyriuje. Viso nuo vaizdo stebėjimo pradžios yra nustatyta apie 1290 administracinių nusižengimų protokolų yra surašyta. Nuo 2018 metų pradžios čia tas laikotarpis tai būtų. Sakykime, kas liečia kilnojamas vaizdo stebėjimo kameras, tai iš tame skaičiuje apie 70 būtų tų protokolų iš jų. Kas liečia administracinius nusižengimus, tai yra dažniausiai kelių eismo taisyklių nusižengimai, tai yra kelio draudžiamų stovėti ženklų nepaisimas, tai taip pat įvairūs atliekų tvarkymo taisyklių pažeidimai bei kitos veikos, kurių, sakykime, nagrinėjimas ir ištyrimas nėra mūsų skyriaus kompetencija, bet mes visą tą medžiagą perduodam policijai ar kitom institucijom. Koks tas darbo efektyvumas, kokios yra galimybės, perspektyvos? Na, efektyvumas yra geras iš tikrųjų, darbuotojų tikrai, sakykime, pakanka ir jie dirba pasikeisdami. Savivaldybė administracija gerina jų darbo sąlygas, diegia šiuolaikinės technologijas, tai supaprastina jų darbą. Ir planuose, žinoma, yra savivaldybės vaizdo stebėjimo vietų skaičių didinti. Planuojama tą skaičių plėsti taip pat ir didžiajame parke. Taip pat planuojama didinti ir autonominių kilnojimų vaizdo kamerų skaičių ir vietų skaičių mieste. Pabaigai galbūt, sakykime, tikrai norėčiau kreiptis į kėdainiečius ir priminti, kad vis tik, sakykime, iš tikrųjų reikėtų laikytis tiek atliekų tvarkymo taisyklių, tiek kitų taisyklių. Galiu pasakyti, kad jūs esat stebimi ir tiesiog pagalvoti apie savo veiksmus ir jų padarinius ir, sakykime, ir elgtis ir tvarkingai ir nešiukšlinti, kartu kurti ir prisidėti prie to, kuriant bendrą saugią, gražią ir gerą aplinką. Josvainių socialiniame ir ūkdymo centre trečią kartą suorganizuota šeimo šventė buvo skirta čia gyvenantiems senoliams ir gausiai susirinkusiems jų giminaičiams, vaikams bei anūkams. Šiame nuostabiame centre gyvena mano brolis. Kadangi jį ištiko insultas ir jis tapo neįgalus, tai nuostabi galimybė atsirado, kad iš čia galėtų gyventi. Ir mes visi žinome, kad gimstame, augame ir aišku, ir išeiname anapilin, bet vieni anksčiau susirga ar
patenka į kažkokią nelaimę, kur mes be tokių namų, be tokios priežiūros tiesiog negalime apsieiti. Ir aš esu labai dėkinga įstaigos vadovam, dirbantiesiems, visam kolektyvui už tokią nuostabę slaugą, už tokią nuostabę priežiūrą. Ir man lengviau gyventi, ir brolis iš tiesų yra patenkintas čia būdamas ir gyventamas. Ar dažnai apsilankot, ar pabendraujat iš visų, sakykime, kaip va tokios šventės? Kadangi esu dirbanti, tai stengiuosi kiekvieną savaitgalį pas jį atvažiuoti, o jeigu yra galimybė, ir dar dažniau. Ir manęs jisai labai laukia, ir aš jį labai myliu, ir už tai dažnai atvažiuoju čia. Jei žmogutis nori, jisai gali ir bendrauti, ir piešti, ir kurti. Ir čia yra organizuojamos nuostabios šventės. Man kaip žmogui tai yra nuostabu, kai jaunesnioji karta netgi ateina pas senolius, pas neįgaliuosius ir su jais susitinka. Rodo nuostabias programas, siunčia nuostabiausius linkėjimus ir daro, atlieka įvairius darbelius, kurie dovanoja metinėmis progomis. Sveikinimo žodžius visiems susirinkusiems ir padėkas už atidų bei nuolatinį darbą čia dirbantiems specialistams įteikusi Erika Markova nebejojo, jog didžiulių sveikatos problemų turintys senoliai būtent tokiame centre randa visokeriopą priežiūrą, nuolatinės medikų konsultacijas ir įdomias meninės veiklas. Artėjant spalio mėnesiui, kuris yra skirtas senjorams, paminėti ir pagerbti mes kiekvieną rugsėjį, jau treti metai tapo kaip ir tradicija, surengiam tokią gražią artimųjų ir mūsų gyventojų susitikimą, pasibuvimą kartu ir tuo pačiu aišku šventė koncertas, sveikinimai, darbuotojams padėkos, kurias skyrė šiemet Kėdainių rajono meras Valentinas Tamulis, taip pat. Taip ir švenčiam gražiai, šiltai, maloniai. Kokios sąlygos čia yra seneliam, kiek artimųjų va juos aplanko, ar sunkus ligoniai čia pas jūs gyvena? Artimieji tikrai lanko, o sunkių ligonių turime, jeigu sakykime yra 38 seneliai, tai per pusę yra gulintis, tikrai sunkus, arba ratukose žmonės. Ir va, tie šventė atėjo tikrai nemažai virš 20 senelių, kas atėjo savo kojytėmis, kas buvo palydėti su ratukais. Ir artimųjų tikrai šį kartą atvyko tikrai daug. Artimieji dirba nuo ryto iki vakaro, šiokiom dienom jie daugiau lanko juos savaitgaliais, penktadienį po pietų, šeštadienį, sekmadienį, kas arčiau gyvena, atvyksta ir darbo dienomis po darbo, o šiaip tai yra savaitgaliniai lankymai. Priežiūra čia yra 100%. Tai yra ir maistas, ir medikamentai, ir tarpininkavimo paslaugos teikiamos, ir pirmoji pagalba suteikiama, ir medicininė. Nu, aš nežinau, ir buvo vat, vakar prieš koncertą atvykę iš profesinio rengimo centro darbuotojos mergaitės. Visus senelius, kas pageidavo, apkirpo, moteris pagražino, antakius padažė, nežinau. Ir ligoniniai suteikiam, kas serga diabetu, tai yra nemokami, daromi pedikiūrai visi, tie nagai, sakykime. Iškarpomi viskas, nu nežinau, ar gali būti dar kur geriau, ar namuose, ar įstaigoj būnant, kur visos akis į tą senelį ir viskas. Vilniuje Simono Daukanto aikštėje finišavęs ralis aplink Lietuvą subūrė ne tik šiuose varžybose dalyvavusius greičio mėgėjus, bet ir įvairiausių Lietuvos miestų merus, kurie įteikė taures jų trasose nugalėtojais tapusiems ekipažams. Kėdainių rajono meras Valentinas Tamulis įspūdingą taurę apdovanojo SGC 1 klasės Evelinos Drilingenės ir Aurimo Margevičiaus ekipažą, kurie pasiekė geriausią rezultatą mūsų miesto aerodrome. Na, čia buvo ralis vadinamas aplink Lietuvą, jo buvo trasa kažkur tai 1150 km. Na, ir pagrindinis prizas be abejo buvo prezidento Gitano Nausėdos įsteigta taurė, būtent dėl tos taurės varžysi tie visi auto ralio dalyviai. Na, turbūt reikia pasidžiaugti, kad panašiai tarp 20 miestų, kuriuose vyko autoralio varžybos, buvome ir mes Kėdainiai. Ir rugsėjo 13 būtent vyko pas mus autoralio tos aerodrome. Na, ir turbūt reikia dar ir pasidžiaugti, kad vienas dalyvis autoralio taip pat buvo mūsų. Ir kėdainietiškas ekipažas, galbūt tik tai gaila, kad su ta senutė 24 Volga tie vyrai buvo vieninteliai autoralio dalyviai ir jiems, kaip sakoma, nebuvo tokio azarto su kom lenktyniauti. O šiaip iš tikrųjų teko dalyvauti Vilniuje, kadangi Kėdainių irgi, kaip ir dar sakau, mano kolego
buvo tos taurės įsteigtos. Tai iš tikrųjų visų nuotaika buvo gera, visi dalyviai buvo patenkinti, jie matosi, kaip pasakyti, nu, jie yra automobilių mėgėjai, buvo ir tų senovinių automobilių ten paradas, buvo ir atvažiavę ir iš užsienio šalių, viso to matosi, kad reikia. Na ir nuotaikos buvo visų geros, iš tikrųjų viskas. Orai buvo geri autoralį tam vykdyti, viskas taip, kad viskas gerai. Šiais metais, jeigu prisiminkime, tai čia buvo ir tų krovininių automobilių, buvo Kėdainiuose toksai suėjimas ir autoralių, ir dabar čia tas vadinamas dragas toksai organizuojamas, kuris šiemet taip pat bus Kėdainiuose. Taip, kad Kėdainiai yra iš tikrųjų patrauklus tokiom varžybom ar akcijom, tokiom, sakykim, kaip čia vykti, vien dėl savo geografinės padėties, vien dėl to, kad turime ir tą aerodromą, kur trasa labai gera, pramonės rajone, tam vadinamui lezo teritorijai, taip pat ten tose gatvėse irgi galime tas lenktynės visokias organizuoti, dėl to dažnai sulaukiam įvairių pasiūlymų ir mes tik tai už tai, kad čia būtų organizuojami tokie dalykai, kurie žmonėms iš tikrųjų ir tinka, ir patinka. Europos judumo savaitę daugiausiai renginių organizuoja visuomenės sveikatos biuras. Tai ir mankštos senjorams, dirbantiesiems bei mamytėms su mažyliais, ir įdomus šiaurietiškas žygis, ir orientacinės varžybos 6470 žingsnių Kėdainių miesto gatvėmis. Visuomenės sveikatos specialistė Julija Kleivaitė džiaugiasi, jog vis daugiau kėdainiečių susidomi aktyviu laisvalaikio praleidimu ir prisijungia prie įvairiausių sporto renginių. Pradedant apie orientacinės, tai šiandien startuosim būtent pagrindiniai, sakykime, miesto aikštį, tai yra didžioji rinkos aikštį, ir aplankysim apie tokius objektus, kaip tarkim vidinis rotušės kiemelis, galbūt stengiausi iš tikrųjų parinkti tokius, kur žmonės gali nenueiti tiesiog vieni šiaip sau. Tai vat, aplankysim vidinį rotušės kiemelį, taip pat susipažins su Arnetų namais, Grėjaus namu, taip pat turės galimybę nueiti iki mūsų naujojo laivo vietra. Tiesiog visos šios orientacinės yra pagrįstos tuo, kad žmogus iš aprašymo turi atpažinti, kokia tai Kėdainių vieta. Tai va šiek tiek ir palavinsim žmonių loginį mąstymą. Taip pat tikiuosi, kad iš to mes gausim tam tikrių žinių, nes tarkim, kalbant apie bažnyčias, viena iš jų yra pats seniausias pastatas mieste. Ir būtent iš to norime, kad žmonės pažintų ir jau kitą kartą žinotų ir galėtų netgi kitam perduoti tą informaciją. Tai va, taip pat aplankysim sinagogų kompleksą, kuri galės pasiskaityti informacijos apie tai. O pati judumo savaitė, tai pradedant nuo įvairių mankštų senioram ir pietų pertraukos metu iki šiaurietiško ėjimo žygio, kuris vyks Bavėnų šile, tai tų veiklų tikrai yra daug, o atsiliepimai žinoma tik geriausi, žmonės džiaugiasi ir juda kartu su mumis. Į orientacinį žygį atėjusios kėdainietės nebejojo, jog aktyvus ir įdomus laisvalaikis suteikia daug gerų emocijų, susirandama ir naujų draugų. Nu, galiu pasakyti, mano nuotaika visuomet yra gera ir aš stengiuosi visur dalyvauti. Ir va, šiandien atėjau ir dalyvausiu ir norėsiu pasiekti savo. Dabar šiuo momentu pradėti mankštą. Nu, pirmadienio, nu, tai va čia iki naujų metų, kada negaliu pasakyti, tai ir į savaitę du kartus. Esu labai patenkinta, esu dėkinga esu. Sakyčiau, aktyvų gyvenimų būdą vedu visai. Mes ir miestų šventį, ir su dviračiais važinėjom. Ir taip, kiek buvo žygių su dviračiais, mes visą laiką važinėjom su dviračiais. Tai va dabar dar pasirengėm ir pabėgioti po senamiestį, paieškoti žymių vietų. Ir nuotaika geresnė, ir pabūni su žmonėm, pabendrauji, pasikalbi, ir labai įdomu. O šiaip kas patinka, ar sportuojat kažką darbą, kokias mankštas lankot? Ir baseiną lankom, ir tą universitetą lankom, tai ten visų būna ir sportas, ir tai ir dailiai, ir visko būna ir baseinai. Vasara pamažu liks šiltose prisiminimuose? Tai laikas susiburti pramogai namuose. Televizija, kurios nori visi. Aukščiausios kokybės raiška, naujausi TV kanalai, galimybė sustabdyti ar atsukti įrašą. Baltikum išmanioji televizija, šeimoms branginančioms laiką kartu. Jūsų kojos mažutės? Mano? 42 nemaža, po man, aš pats nedidelis, 42 išvėra, kaip ir man buvo prie visų skaitėti. Taip, ne tai, kai europietiškai 27. Tai taip, kad...
Tai europietiškas kojas? Europietiška koja, gerai. Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą.